mūsų banda. Bėg užkariauti rytojaus ir pasidžiaugti šlovės valanda. Kalė ir kala į kalvas, vienas laukia ne karys. Bet jei mastai tu ir vienas, nuveiksi daugiau nei visas būrys. Noriu padėkoti visiems tiem, kurie iš geranoriškų paskatų siunčiat man YouTube nuorodas, kuriuose tam tikri veikėjai savo vaizdainiuose skirdami man labai daug laiko, ir ne tik man, bet ir mano bendražygiams, bendraminčiams, dalėjasi savo liguistomis fantazijomis, prielaidomis, nu ir visų kitko, kas jiems į galvą šauna, bandydami atidirbinėti va taip va tos užsakomuosius vaizdainiukus, vartytas temas, pripliusuodami visus prie valstybei pavojingų veikėjų. Taigi, norėčiau paprašyti, kad nebesiūstumėt jūs man tų nuorodų. Aš jau visą tą medžiagą mačiau, nereikia kartotis. Nei ten tų Begudikų, ar kaip ten, nei tų Malinovskio kanalų, ypač į pastarąją. Aš neturiu ką ten sakyti. Neturiu kaip komentuotų klėdesių, tu labiau ten atsakinėti tuos klėdesius. Viską, ką reikia, į tuos konkrečiai Malinausko klėdesius jau atsakė mano bičiulis, vyras nuo savo vardu Gediminas. Ką ten pridurt? Galiu tik pastebėti, kad kai išeina tokie va klėdesiai, nu ypač to Malinausko, taip vadinam, to Skirmanto to, tai pastebiu tokią antplūdį savo kanale, komentaruose. O vaizdainiais, ir kaip jau anksčiau esu sakęs, ir kam kartuotis, nu, bet pasikartuosiu. Pilna tų Malinausko pilpačkiukų užbėga pas mane į kanalą ir pradeda ten maižiuoti ant kiekvieno kampo. Nu, tai va čia toks požymis, kai žinau, kad kažkas kažką jau apie mane kažkur papezėjo. Tai tiek tam kartui. Manau, kad vietos visiems užteks ant svieto. Nėra čia ko prie šventės piktis.